Labai dėl to, ponės ir ponai, sveikinu šį sekmadienį atvykusi Vilniaus Žygio arena. Jūs dėmesį vyks Baltijos lygos moterų krepšinio lygos rungtynės. Susitinka Vilniaus Kibirkštis ir Kauno Aistės Lietuvos sveikatos mokslų universiteto komanda. Pasitikime žaidėjas, treneris, teisėjas. Kauno Aistės. Pirmasis numeris Gintarė Paulauskaitė. Antrasis Neda Plėtutė. Trečiasis Amalija Pašėjavaitė. Ketvirtasis Tyron Marie Bus. Penktasis Gedvydas Samustaitė. Aštuntasis Justina Kuseravaitė. Devintasis Martina Terpienė. Dvyliktasis numeris komandos kapitonė Deimantė Žukaitė. Tryliktasis Evelina Razgutė. Ir septynioliktasis numeris Agnesė Karčinskaitė. Komandos vyriausiasis treneris Rimantas Grigas. Trenerių asistentai Linas Kondarauskas ir Julius Mackevičius. Pasitikite Vilniaus Kibirkštis. Antrasis numeris Laura Miškaitė. Ketvirtasis Justina Kuseravaitė. Penktasis Karolina Kozačiūnaitė. Septintasis Gintarė Mažmenytė. Aštuntasis Gerda Rūšytytė. Devintasis numeris komandos kapitonė Gabrielė Šulskė. Vienuoliktasis Ugnė Sirkautaitė. Dvyliktasis Eglė Zavodkaitė. Tryliktasis numeris Gintarė Petronytė. Devynioliktasis Vilija Sinkevičiūtė. 33. Rachel Taylor. 77. numeris Justina Miknaitė. Komandos vyriausias treneris Vytautas Kėvinas. Trenerių asistentė Sandra Vaitkevičienė. Šioms rungtynėms teisėjauja Indrė Magdalytė Lečiauskė, Deividas Mačiulskis ir Indrė Vilkonytė. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atgauk jėgas. BioVela – generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. MC – lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 – Vilnius, Kaunas, Klaipėda – dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji.
koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo. Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Gerą dieną, moterų krepšinio mėgėjai, su jumis. Tiek Lietuvos, tiek Baltijos moterų krepšinio lygos rungtynės tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kauno Aisčelo SMU komandų. Buvo laikai, kai tai buvo principinių varžovių dvikova ir tie laikai dar visai neseni, dar praėjusį sezoną šios komandos susitiko. Nedenta Karalienės taurės finale, tiesa, šį sezoną svarstyklės pasisuko šiek tiek kitaip. Jeigu Vilniaus Kibirkštis rungtyniauja ir gana sėkmingai tai daro Eurocup turnyre, jį sugrįžusios po pertraukos, tai Kauno Aisčelo SMU komanda pasuko šiek tiek kitų kelių ir kadangi susidūrė su sunkumais surenkant didesnį biudžetą, tai dabar jaunesnė žaidėjas gina šios komandos spalvas, pasikviestas Lietuvos rinktinės vyriausiasis treneris Rimantas Grigas, taip pat minėjo, kad labai svarbu yra rezultatai ne šiai dienai, o per ilgesnį laiką ir strategija yra ne vienam sezonui, taigi pažiūrėsime, kaip ta jauna iš perspektyvų žaidėjų sudaryta komanda mes iššūkį Europos taurėje rungtyniaujančiams krepšininkėms. Ir kadangi startiniai abiejų komandų penketukai jau yra aikštelėje, tai galime juos ir apžvelgti. Vilniaus Kibirkštis pradės rungtynės tokiu penketuku. Antrasis numeris Laura Iškaitė, aštuntasis Gerda Rulušaitytė, tryliktasis Gintarė Petronytė, 9. Gabrielė Šulskis ir 77. Justina Miknaitė. Vilniaus Kibirkštį treniruoja Gytautas Kievinas, jam talkina Sandra Linkevičinė. Kauno Aisčelo SMU rungtynės pradės tokiu penketuku. Pirmasis numeris Gintarė Pauluskaitė, 4. Taira Marybas, 8. Justina Ficerovaitė, 2. Neda Plietkutė ir 9. Martina Petrėnaitė. Kauno Aisčelo SMU treniruoja mano minėtas Rimantas Grigas ir jam talkina Linas Konderauskas ir Julius Venskevičius. Čia pirmoji Vilniečio ataka ir jau tik 5 sekundės iki jos pabaigos. Gabrielė Šulskė gražins kamuolį žaidimą. Ir ar pavyks surengti greitą ataką? Pavyks nusimesti kamuolį Justinai Miknaitei, šios tolimas metimas. Ir Laura Iškaitė tarsi pitbulis būdos aikštelėje prieš 3 varžovės atkovoja kamuolį ir išprovokuoja pražangą. Nu, Lauros Iškaitės pastarose rungtynėse, kurias žaidė Vilniaus Kibirkštis šią savaitę, nebuvo. Ir tos rungtynės vilnietėms, na, ko gero, neplanuotai pasibaigė pergalę, pasibaigė pralaimėjimų Liepojos komandai rezultatu 56-63. Tose rungtynėse nerungtyniavo nei Laura Iškaitė, nei Gintarė Petronytė, kuriams buvo suteikta poilsio po Lietuvos rungtynės lango. Ten Lietuvos rinktinė nugalėjo Ukrainos ir Suomijos komandas ir sustiprino savo šansus patekti į 2023 metų Europos čempionatą. Tiesa, dar laukia vienas langas pavasarį. Taigi, tose rungtynėse nors vilnietės nieko taip labai beviltiškai nedarė, nes pataikymas tose rungtynėse prieš Liepoją buvo panašus abiejų komandų. Na taip, Liepojos komanda nusėmė 49 atšokusius kamuolius prieš vilniečių 26, tačiau rezultatyviais perdimais, perimtis kamuoliais ir klaidomis pirmavo Kibirkštis, tačiau galiausiai vis dėlto buvo priverstos vilnietės įsirašyti pirmąjį pralaimėjimą šiame Baltijos moterų čempionate ir kol kas vilnietės yra sužaidusios mažiausiai rungtynių apskritai. Baltijos moterų čempionate vos 5, pasiekė 4 pergalės, čia Laura Iškaitė bandė dar išprovokuoti pražangą, to padaryti nepavyko. Na, toks rezultatas vilnietėms kol kas garantuoja 7 vietą, tiesa, ir ta pati skaičiavimo sistema yra tokia, kad taškai yra skaičiuojami ir už pralaimėjimus, taigi tos komandos, kurios sužaidė daugiau rungtynių ir potencialiai patyrė ir daugiau pralaimėjimų, gali būti kurį laiką aukštesnėje pozicijoje, kol komandos yra nesužaidusios vienodo rungtynių skaičiaus. Kaunietės kol kas yra sužaidusios 6 rungtynės, 4 pergalės ir 2 pralaimėjimai. Tiesa, pastarosios rungtynės buvo gerokai prieš kurį laiką. Tai buvo
Lapkričio 12 dieną, kuomet būtent tą pačią mano minėtą Liepojos komandą kaunietės sutraiškė 55 taškų persvarą, tą padarė savo aikštelėje. Ir klausiu Rimanto Grigo prieš šias rungtynes, ar neatsilieps tas toks ilgas nerungtynėjimas bei rinktinių langas, tai sakė, kad tikrai, na, žaidybinio ritmo komanda gali būti išsimušusi, nes vis dėlto 3 savaitės be rungtynių, tačiau buvo puikiai proga pastiprinti fizinę kondiciją ir buvo dirbama ir per rinktinių langą, taigi galėsime pažiūrėti to darbo vaisius, kol kas po Gintarės Paulauskaitės tiklaus tolimo metimo Kaunietės yra priekyje, čia Juškaitės metimas jau paskutinė atakai skirta laiko sekundinio tiklus, tačiau kaip po krepšiu turi Gintarė Petronytė, nebūtinai pirma opcija turi būti sėkminga. Užtikrinta tiek Vilniaus kibirkšties, tiek moterų rinktinės lyderė tvarko reikalus ir bent jau šiame sezone renka išties įspūdingus rodiklius, 15 taškų, 10 kamolių, 3 rezultatyvus perdimai, beveik 2 blokuoti metimai ir visa tai virsta į 31 naudingumo balą. Nu, čia Gintarė Paulauskaitė ir toliau įrodinėja, kad šiandien prieš gerokai labiau patyrusią savo bendravardę nėra nusiteikusi atostogauti. Ir reikia gerų rungtynių ir Gintarį Paulauskaitį, jeigu praėjusiame sezone ji buvo komandos lyderė pagal naudingumą, tai kol kas šiame sezone gerokai žemesnius skaičius renka ji. Nors kauniečių gretose neatsirado kažkokių labai įspūdingų aukšto ūgių, kurios kėsintųsi į Gintarės Paulauskaitės žaidimo laiką. Na, kita vertus viską suprantama, labai daug naujų žaidėjų komandoje, naujas treneris, apskritai visas naujas trenerių štabas ir natūralu, kad reikia susižaisti komandai. Štai čia nedat plėtkutė, nėra po krepšių, jai taip pat gerokai daugiau žaidimo laiko atsiranda po to, kai išvyko iš komandos sezoną pradėjusi Santa Baltkojienė, dar viena Lietuvos rinktinės krepšininkė. Na, jeigu kalbant apie netiktis, šiandien nematysime Kaunaičių LSMU gretose labai sėkmingai pastarojame rungtyniavusios ir praėjusį sezoną kibirkšties garbė gynusios Audronės Danevičiūtės. Nematysime priekinė linija ir Urtės Čižauskaitės, taigi su nuostoliais kol kas kaunietės rungtyniauja, bet net ir taip per pirmas 4 minutes nesutrukdo joms būti priekyje, kad ir minimaliai 7-6. Kol kas jis pirmau ir toliau Nedas Plėtkutės rankose kamuolys, čia Martina Petrėnaitė taranuoja savo komandos draugė 3-3 rinktinėje, Gabrielė Šulskė. Jokių draugysčių čia aikštelėje, nors ir šios žaidėjas pateko į pasaulio čempionato ketvertuką. Na ir tai buvo geriausias Lietuvos komandos pasiekimas. Tačiau atrodo, kad kai Martina ir Gabrielė žaidžia viena priešais kitą, tikrai nesirašė vieno kito saugoti. Na ir po pražangos polime vėl kamuolys Vilniečių gretose Rachel Theriot. Dabar su juo, na, įspūdingai sužaidus pirmąsią savo sezono rungtynes, kai buvo toks savotiškas X faktorius tiek savo komandos treneriams, tiek varžovams. Prieš Anivior komanda iš Vengrijos, no, pastarosios kelios rungtynės galbūt taip įspūdingai nesusiklostė. Tiesa, prieš Liepojos ekipą jį pataikė 3 tritaškius. Pažiūrėsime, kaip Rachel seksis įsijungti ir šiose rungtynėse į žaidimą. Kol kas, bent jau ką buvo galima tikėtis, kad įsijungs į žaidimą ir tai yra bas. Nes kol kas jį demonstruoja tokį spūdingą statistiką, kad dar specialiai pasižiūrėjau prieš šias rungtynes, ar buvo krepšininkių, kurios demonstruotų didesnį rezultatyvumą per pastaruosius 5 metus Baltijos krepšinio lygą, tai tikrai ne.
Per 5 užžaistas rungtynes jį kol kas fiksuoja 23,6 taško rezultatyvumo vidurkį, taigi įspūdingi rezultatai. Pažiūrėsime, kokį rezultatyvumą jai pavyks pademonstruoti prieš kibirkšties komandą, nes na, su visa pagarba toms komandoms, prieš kurią žaidė kaunietės, tačiau na, Daugpilio universiteto, Rygos BJBS ar tos pačios Liepojos ar Talino audientės komandų na, negalima vadinti komandomis, kurios yra iš aukščiausios lentynos. Tas visas rungtynes kaunietės laimėjo dideliais skirtumais ir ten pirmoji smuikų ir griežė. Tai yra bus, o čia pavyksta Mignaitį pataikyti metimą iš dviejų taškų. Martina Petrėnaitė. Pirmieji ir jos taškai, 9-8, taigi kol kas laikosi kauniečių pranašumas sužaista pusė pirmojo kelinuko. Rachel Ferry ten svarstė apie perdavimą, kol kurį laiką tų minčių atsisakė. Čia atrodo nesitikėjo rūlų užsakyti perdavimą ir ten oficerovaitė atrodo sutrukdė varžoviai. Tai rabas. Nuo kranto iki kranto, perdimas Petrėnai, tai ir nepataiko, kaip apmaudžiai dabar išsisuko kamuolys, proga greita atakai, 3-2, Kazačiūnai tai atrodo kol kas atsisakė greitos atakos idėjos, bet čia pataiko Gerda Rulušaitytė ir 11-9. Gerdos Rulušaitytės žaidimas ir šiame sezone nepaliauja maloniai stebinti, nors ir komanda pasipildė keliomis patyrusiomis žaidėjomis ir priekinėje linijoje jau nebėra. Taip paprasta rasti laiko ir erdvių, kai atsirado tiek ir Gintarė Petronytė ir ta pati Gintarė Mažinytė, tačiau Gerdos Rulušaitytės reikšmė komandai nesumenko ir žaidėja buvo taip pat pakviesta ir į Lietuvos rinktinė buvo registruota mačiui su Ukraina, tiesa aikštelė neišbėgo, tačiau šių metų 18-mečių Europos čempionės perspektyvos yra tikrai labai geros ir dabar būtent Gerda Rulušaitytė ir sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Nu, aikštelė pasirodo mano prieš tai, ką tik minėta Gintarė Mažinytė. Nu, jeigu Gintarė jums dar per mažai, tai prie baudos metimų linijos dabar Petronytė galės realizuoti baudos metimus. Kaip įprasta, ilgai ruošiasi savo baudos metimams, tačiau taiklę ranką turinti Gintarę gali nubausti varžovės tiek iš vidutinio nuotolio, tiek nuo baudos metimų linijos. Šiame sezone, nors ir yra dažniausiai baudas metantį žaidėją savo komandoje, buvo iki šiol metusi 24, metimus pataikiusi 22, tai 92% taiklumas. Tiesa, čia dabar viena bauda iš dviejų. Tik pasiekė tikslą. 12-9, 3 minutės ir 29 sekundės lieka žaisti iki pirmo kelinuko pabaigos. Aikštelėje kauniečių gretose pasirodė ir dar viena vilnietė, na, ne vilnietė, labiau alitiškė, tačiau po pastarosių sezonų žaidusi Vilniuje Amalija Pašaevaitė, kuri dabar stojasi prie baudos metimų linijos. Amalija žaidė dublerinėje kibirkšties komandoje kibirkštis VKM. Ir tik šiame sezone persikėlė į Kauno Aistės LSMU. Pataiko pirmą baudą Malyje ir vėl mažinamas kauniečių atsilikimas. Antroji bauda netaikli. Taigi tiek Petronytė, tiek Pašaevaitė realizavo po vieną iš dvi baudų. Čia labai nesėkmingas Rachel Ferret perdimas tiesiai tai raibas rankas. Ir šios tolimas metimas greitoje atakoje, Taira Bas, na, turi visišką trenerio pasitikėjimą Taira Bas ir nieko nustabaus, jeigu išsimestų ir 20 metimų šios dienos rungtynėse, tačiau esmė yra tokia, kad jį dažnai tos metimus pataiko, nuo čia Karolina Kazačiūnaitė į savo buvusios komandos krepšį taip pat švysteli tritaškį. Nu, dabar Karolinos Kazačiūnaitės numerį perimusi Gedvilė Savostaitė metį iš tolimos distancijos, tiesa pataikyti, jei kol kas nepavyksta ir tęsiasi kuniečio ataka. Tai yra bas dar vienas tolimas metimas. Na ir pažiūrėsime, ką prieš tokį kauniečių chaosėlį pastatys Gitutas Kievinas. Mėgstantis žaisti disciplinuotai, mėgstantis turėti tiek polimetį gynyboje struktūrą ir ne visada parankas būna komandos tos, kurių tiek polimo, tiek gynybinės idėjas ne visada apibrėši.
čia dar vienas Tairos bus metimas ir trys iš eilės Tairos bus tritaškiai. Oho, kokį krepšinį mes čia stebime. Na, jeigu prieš kelias mintas sakiau, kad Taira bus dar neturi taškų ir pažiūrėsime, kaip jie atrodys prieš Eurocup komandą, tai atrodo tikrai labai spūdingai. Čia dar vienas Rachel Terry atperdimas, kurio nesitikėjo Livija Sakevičiūtė ir Taira bus prameta iš pokrepšio. Oho. Ir čia pražanga. Jau dabar tai bus penktoji. Aš čia lasamu pražanga, taigi vadinasi, kad galės mesti. Baudos metimus Rachel Theriot. Na, Tairai bus šiek tiek bus polsio, kadangi vietoj jos vėl pasirodys. Justina Ficerovaitė. Dar praėjusį sezoną Ficerovaitė žaidė Šiaulių Vilmars komandoje. Ir ten rungtyniavo labai sėkmingai, turėjo ir rungtynių po kelis tritaškius. Ir pažiūrėsime, kaip jis seksis šiame sezone. Kol kas tikrai neblogas Justinos Ficerovaitės žaidimas. Renka po 7 taškus, po 3 kamuolius ir po 6 naudingumo balus. Tritaškus mesdama 32% tiklumu. Čia Amalija Pašavaitė, dar 2 taškai. Ir kol kas nieko netiduoda jaunoji kauniečių komanda su keliomis gal kiek labiau patyrusiomis krepšininkėmis. Justina Krajūnaitė pasirodė aikštelėje. Jau tik tai 6 sekundės lieka žaisti iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia Rachel Theriot nepataik iš baudos aikštelės prieigų. Ir Justina Krajūnaitė siunčia prie baudos metimo linijos Dimantę Žukaitę. Dimantė Žukaitė, kauniečių komandos kapitone, viena labiausiai patyrusių aiščių lasamų krepšininkių. Šiame sezone renkanti po 7 taškus, po 1,5 kamuolio ir atliekanti po 2 rezultatyvius perdimus. Kol kas prastesnį sezoną žaidžia negu kad turėjo praėjusi, tačiau tam yra rimtų priežasčių. Pradėjo sezoną Santa Balkojienė, kuri buvo pagrindiniai žaidėja, taip pat gynėjų linija yra ir Taira Bas, taip pat yra ir Audronė Zdanevičiūtė, kuri turėjo net ir 30 taškų pasirodymų, taigi Dimantė Žukaitė bus iššūkis rasti vėl savo žaidimą ir savo vaidmenį, tačiau manau, kad kapitonė tikrai susitvarkys, kad ir kokį vaidmenį įgaus toje komandoje. Čia nepavyksta pirmoji bandymų, Sakevičiūtė gali vėl kartuoti savo metimą ir pavyksta ir Livijai Sakevičiūtė. Ketvirtasis Livijos taškas. 22-21. Taigi, kaip geriausiais laikais tarp šių komandų, nepaisant kas žaidžia jų gretose, Kauno Estes LSMU ir Vilniaus Kibirkštis yra gera kova garantuota. Taigi tie, kas pasirinkote stebėti šias rungtynes, manau, kol kas tikrai neprašovėte. Čia jau iki pirmo kelinuko lieka žaisti tik tai 16 sekundžių ir beveik iki pat jo pabaigos galės. Kamuolį laikyti Justina Krajūnaitė su savo komanda. Užmušinėja dabar laiką Justina. 4 sekundės, perima kamuolį Dimantė Žukaitė ir spėja išsimesti ir pataiko Dimantė Žukaitė, uždaro pirmąjį kėlinį. Taigi rezultatų 24-21 po pirmų 10 minučių pirmauja Kauno Estes LSMU ir pažiūrėsime, kiek tęsis jų šitą pasaką, nuo dabar išsiskirkime porai minučių ir netrukus sugrįšime į antrąjį šių rungtynių kėlinį. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atgauk jėgas.
Viovela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. MC – lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 – Vilnius, Kaunas, Klaipėda – dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Sveiki sugrįžę į Adma moterų lygos rungtynes tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kauno Aišvilo SMU. Čia netrukus prasidės antrasis jų kėlinukas ir po pirmojo rezultatu 24-21 pirmauja viešnios iš laikinosios sostinės, nors ir jos neturi. Įspūdingai pastarąsias rungtynes sužaidusios Audronės Danevičiūtės, kuomet jis surinko 43 naudingumo balus, 28 taškus, 9 kamuolius, 5 rezultatyvius perdavimus ir 5 perimtus kamuolius. Taip pat nėra Urtės Čižauskaitės, kuri šiame sezone taip pat nėra statistė, renka po 8 taškus, 6 kamuolius. Taigi, be šių dviejų svarbių savo žaidėjų kaunietės kol kas demonstruoja užsidegimą, demonstruoja širdį ir demonstruoja norą įrodyti savo komandos treneriui, kad jos tikrai nori būti toje komandoje, kurioje tobulės, skleisis ir galbūt pakils į platesnius vandenius, nu ir taip pat galbūt atvers savo kelius ir į Lietuvos moterų rinktinę. Taigi, pažiūrėsime, ar tas pirmo kelnio šaltas dušas šiek tiek pabudins Gytauto Kievino auklėtinės. Čia stringa kauniečio atakas, spėgė Dvilę Savastaitį išmesti ir pataiko. Taigi, pirmo kelnuko pabaigoje sakiau, įdomu, kiek dar tęsi šito Kauno Aišvilo SMU pasaka, taigi tęsiasi ir antrajame kelnyje. Čia visiškai laisva Kozačiūnė, dar kurį laiką sudvejojo ir kas galėtų paneigti, kad ta dvejonė sekundė neišmušė Karolinos ir ji išveičia dabar kamuolį pro šalį. Taigi dar turės atakos tęsinį Vilniaus Kibirkštis. Keičiasi žaidėjas dabar kauniečių gretose, vietoj Deimantės Žukaitės pasirodo Neda Plietkutė. Naujas atakai skirtas laikas, čia ta yra, bus perima kamuolį. Skėščia rankomis Sandra Linkevičinė, tiesa, čia labai netiklus Tairas bus metimas, atsiprašo Taira savo komandos draugių ir trenerio, galbūt kiek paskubėjo, tačiau, na, tokiam skubėjimui tikrai turi teisę. Pirmame kelinuke bent porą metimų švystelį iš greitos atakos iš tolimos distancijos ir jie buvo taiklus. Ir būtent tais trimis tritaškiais ir pelnė visus savo 9 taškus ir yra rezultatyviausia. Tiek savo komandoje, tiek apskritai šiose rungtynėse, čia dar viena galimybė. Vos neperima kamuolio kaunietės ir jau tik nepilnos 5 sekundės lieka iki kibirkšties atakos, labai skausmingai atrodo žiūrėti į vilniečių polimą, labai daug gimdymo ir čia nepavyksta Livijai Sakevičiūtei paversti metimo taškais. 2 minutės sužaistos, o vilniečių gretose kol kas vis dar 0 taškų, praleisti 5 ir jau 6 taškų deficitas. Plietkutė į baudos aikštelę, tarsi stovinčia praėjo Gintarė Mažinytė, tiesa susidūrusi su Kazačiūnaitė išleidžia kamuolį iš rankų, tačiau pati Plietkutė perima kamuolį, taigi kiek širdies šiandien turi kaunietės, tai yra bus. Na, bus tai bus, dar 2 taškai, 11-asis Tairos taškas, pirmoji krepšininkė apskritai rungtynėse surinkusi 2-ženklių taškų skaičių. Na ir labai svarbu, manau, tiek Rimantui Grigui, tiek apskritai Kauno Aišvilo SMU komandai, komandai, kuri yra labai jauna, turėti tokią vieną užtikrintą lyderę, į kurią gali krepšininkės pasižvalgyti, kai galbūt kažkuria iš jų nesiseka. Nu, Gytautas Kievinas ir toliau bando atrasti tą žaidėjas, kurios funkcionuotų šios dienos rungtynėse, sėdant ant atsarginių žaidėjų solelio Kraujūnaitė, Sakevičiūtė ir Kazočiūnaitė. Vietoj jų vėl matysime Šulskę, Zabotkaitę ir Petronytę. Na, jeigu tas rungtynės Liepoje buvo galima pavadinti nesusipratimu ir turbūt krepšininkės galėjo supykti ant savęs ir šiandien parodyti, kad, na,
tai, kaip jos atrodė Liepojoje, nėra jų tikrasis veidas, tai na, bent jau šiandien pirmosios 13 minučių daug pozityvumo taip pat neįkvėpė, nuo to pozityvumo reikės. Vilnietės visai netrukus prates kovą Eurocup turnyre, taigi ten už tokį žaidimo varžovės baus ir baus labai skaudžiai. Galėjo tapti Vilnietės padėties šeimininkėmis, jeigu būtų įveikę. Ankaros buvo ta sport komanda čia Vilniuje, tačiau ne tik, kad neįveikė, tačiau dar ir dabar turi neigiamą įmestų praleistų taškų santykį ir dabar jau reikės sėkmingai sužaisti tas likusias dvies rungtynes, norint keliauti toliau. Čia ta yra bus gražusios prasiveržimas, na gal šiek tiek jau ir lipo į medį prieš keturias varžovės, sudėtingas metimas iš būdos aikštelės. Tačiau, bet kuriuo atveju, 8 taškai skiria ekipas. Ir čia Gintarė Pulauskaitė yra fiksuojama pražanga. Ten šypsosi kauniečių priekinė linija, tiek Oficerovaitė, tiek Pulauskaitė. Tačiau pražanga jau yra užfiksuota ir dabar Eglė Zabotkaitė gražins kamuolį žaidimą. Na, iš tų pozityvių ženklų galėčiau tikrai išskirti Eglė Zabotkaitės pagerėjusių žaidimą šiame sezone ir gal ne kiek pagerėjusių, kiek daugiau drąsos Eglės veiksmuose. Jeigu tai, kad ji yra gera metikė, mes žinojame ir iki šio sezono, tai kaip užtikrintai ji tą daro ir kaip nebedvėjoja gavusi bent menkiausią progą šiame sezone, tikrai galima išskirti ir tas automatiškai atsispindi ir jos rodiklėse, kurie šiek tiek pagerėjo šiame sezone, bet na, dar iki sezono pabaigos tikrai labai daug rungtynių ir tikiu, kad Reglė turės ir dar geresnių momentų. Rungtyniavo jį vasarą 3 prieš 3 čempionatuose ir manau ir individualizuojamas krepšinis 3 prieš 3 kovose prisidėjo prie jos patobulėjimo. Čia, na, sudėtinga. Kai tu esi visa galva žemesnė, kaip pavyzdžiui, ta yra bus, arba, na, vis tiek žemesnė, kaip Justina Ficerovaitė, prieš patyrusią Gintarę Petronytę. Ir dabar matysime Agnesą Garčinskaitę, kuri pakeitė Gintarė Pulauskaitė. Gintarė pradėjo šias rungtynes tolimų metimų, tiesa tuo kol kas jos nuvykti darbai taškų grafoje ir baigėsi. Eglė Zabotkaitė paverpstės, kairia ranka krisdama ir pataiko Eglė Zabotkaitė. Taigi savotiškai ir pateisina tą mano gražių žodžių tiradą apie ją. Neda Plėtkutė, koks gražus prasiveržimas, na iki visko pritrūko taiklaus metimo. Dar vienas Eglės Zabotkaitės metimas, šį kartą užsibaigti nepavyksta. Na ir tai buvo pirmieji kibirkšties taškai. Per 4,5 minutės Vilnietės yra pelniusios vos 2 taškus. Na, specialiai padariau pauzę, kad suprastumėt, kokio lygio informacija ką tik buvo pasakyta. Ir čia atrodo, Gintarė Mažinytė nusprendžia, kad užteks to taškų bado. Reikia pagaliau pradėti lipti iš dobės, nėra dar ta dobė tokia didelė, tik 4 taškai, tačiau jeigu kaunietės ir vėl užsikurs, pataikys tolimus metimus, tai čia gali būti karšta. Oi, koks nesėkmingas perdimas sekretariatui. Ir vietoj Gintarės Mažinytės vėl matysime Gerdą Rulušaitytę. Lygiai pusė. Antro kelinuko yra sužaista ir kol kas nėra kažko labai pozityvaus ir antrajame kelinuke. Rezultatu 5-4 jį kol kas laimi Kauno Aistės LSMU. Taigi rezultatyvumas nukritęs nuo pirmojo kelinuko, tačiau kaunietės vis dar yra priekyje, Petronytė prieš Garčinskaitę ir 2 taškai su pražanga. Na, reikia naudotis tokiais privalumais, turint Gintarę Petronytę. Na, nėra lygiaverčių varžovių nei ūgių, nei patirtimi, nei galimybėmis nuo jos apsiginti, taigi jeigu būtų žaidžiama nuo to paprastu, banaliausiu būdu, įmetu kamuolį po krepšių Gintarį Petronytį ir žiūriu, kas bus, tai net ir tai galėtų duoti daug vaisių. Čia Petronytė pataiko baudą, taigi 2+1 situacija realizuota 100% ir po jos jau tik tai vienas taškas lieka kaunietėms ir dar
išsimetinėdama kamuolį suklysta Martina Petrėnaitė ir atrodo, kad to jau pakako Rimantui Grigui ir jis prašo minutės pertraukėlės. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Grįžtame po minutės pertraukėlės, kurios tikrai labiau reikėjo Rimantui Grigui, jo komanda, nors ir sėkmingiau pradėjusi kelinuką, dabar visiškai prarado iniciatyvą ir po klaidos išsimetant kamuolį, dabar dovanoja Vilnietėm šansą išsiveržti į priekį. Seniai tokio šanso Vilnietės neturėjo, tikrai ne šiame kelinyje, na pirmavo rungtynių pradžioje trim taškais Vilnietės, tačiau tai buvo jau labai seniai. Nu, grįžti aikštelę komandos kapitone. Dimantė Žukaitė. Ir kokia takoskyra tarp pražangų. Dabar po Agnesės Garčinskaitės pražangos dar net neišsimetus kamulę. Gintarė Petronytė mes būdos metimus, o tai vyksta todėl, kad tai yra penktoji. Kauniečių komandinė pražanga, kai tuo tarpu Vilnietės dar nėra pažeidusios taisyklių šiame kelinuke. 4 minutės ir 39 sekundės iki jo pabaigos ir proga dabar išlyginti rezultatą. Pataiko Gintarė Petronytė. Minėjo apie jos 92% taiklumą šiame sezone. Na taip, vieną baudą šiandien jau prameta, tačiau daugiau tokių dovanėlių tikėtis nežinau, ar labai verta. Dabar užtikrintai abi baudas susimeta Gintarė Petronytė ir Eglė Zabotkaitė ir toliau užklumpa nepasiruošusias kaunietės. Čia ginčio kamuolys ir na mažiausiai, ko reikėtų dabar kauniečių gretose, tai va to, kas čia ką tik buvo, tai yra bandymo rasti kaltų ir aiškinimo vienai kitai. Na, be abejo, Vilnietės tikrai, jeigu norės, jungs tą aukštesnę pavarą ir tam reikia būti pasiruošus. Dabar spaudimo nebematome, Laura Iškaitė pelnė taškus, taigi po labai sėkmingos atkarpos. Jau trijų taškų pranašumą didžiausia, koks buvo šiose rungtynėse iš kibirkšties pusės. Turi Vilnietės, čia žingsniuoja, dabar tą yra bus. Ir nors paskui ir pataikė metimo, tačiau tai yra visiškai bereikšmė informacija, kadangi po klaidos kamuolys atiduodamas Vilnietėms. Gabrielė Šulskė gražins į žaidimą. Na, bent jau man sudėtinga būtų tikėtis, kad Vilniaus kibirkštis, kuomet yra aikštelėje ir Gintarė Petronytė, ir Laura Iškaitė, ir dar viena rinktinės krepšininkė Gabrielė Šulskė, kad jos na, leistusi dar kartą nugalimos jaunos komandos. Nu, čia Petronytė tęsia savo solo pasirodymą. Jau 8 taškus turi ji. Ir proga tapti pirmąją dviženklininkę savo komandoje. Ir toliau. Neužsikirsdama atakuoja nubaudos metimų linijos Gintarė. Penktasis tiklus jos metimas iš 6. Tas iš 7. Taigi nutinka tai, ką ir prognozavau. Pirmoji dviženklininkė yra Gintarė savo komanda. Tairo Marybus yra savo komandos dviženklininkė. Tiesa, jos 11 taškų buvo pelnyti per pirmąjį kelinuką. Ir
Tai buvo labai seniai. Čia pavyksta Vilnietėms perimti dar vieną kamulį. Tiesa, iškaitai metimas nuo vienos kojos į krepšinį krito ir čia pavyksta persivaryti bent jau į polimą aikštelės pusę kaunietėms. Atsaravaitė gali šveisti tolimą metimą, tą ir daro, tiesa, šveisti ir pataikyti ne visada yra tapatu. Būtent taip nutiko ir šioje atakoje, čia graži greita ataka ir dar viena minutės pertraukėlė, kurios prašo Rimantas Grigas. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Baigėsi antroji Rimanto Grigo minutės pertraukėlė, pažiūrėsime ar per ją pavyko įvesti tam tikras korekcijas kaunietėms, nes atkarpa tikrai nejokinga, 15-0. Pastarąsias kelias minutės laimėjo kibirkštis ir po Tairos Mary bus metimo, kuris buvo prieš 4 minutės ir šiek tiek daugiau, nei vieno taško nepelnė kaunietės. Per tą laiką Vilnietės surinko 15 ir jau dabar jos yra priekyje ir priekyje 7 taškais. Kamalė Pašavaitė grįžo aikštelę. Stringa, kauniečio taka. Nesėkmingas Tairos Mary bus metimas. Ir apsigynė Vilnietės nuo dar vienos atakos. Lauriškaitė. Perdimas Gintarį Petronytį. Čia Eglė Zavodkaitės metimas ir ar bus 3 baudos metimai? Taip, pamalė Pašavaitė. Prasižengė prieš Eglę Zavodkaitę ir siunčia šiamesti 3 baudos metimo. Eglė Zavodkaitė šiame sezone metė 13 baudos metimų, pataikė 11, taigi labai dideli šansai, na, kad bent jau 2 tai tikrai turėtų pataikyti. Užtikrintai. Ir pirmuoju metimu atsidaro po 8 taškus, po 3 kamuolius ir po pusantro perimto kamuolio renka Eglė Zabotkaitė. Ir visą tai virsta į 10 naudingumo balų šiame sezone Baltijos moterų krepšinio lygoje. Ir užtikrintai visas 3 baudas susimeta Eglė Zabotkaitė. Ir po truputį atgyja ir kibirkšties komandos fanai. Čia jau girdėjome ir prieš minutės pertraukėlės skanduočių kibirkštis. Ir dabar pasitinkama su džiaugsmingais šauksmais šita kauniečių klaida. Taigi pažiūrėsime, kaip seksi šį ataką į kibirkščiai. Na, atrodo, kad pavyko Gitutui Kievinui ir Sandrai Linkevičiniai pabudinti savo krepšininkės ir įrodyti, kad, na, gal neberodykime tokią veidą, koks buvo pirmajame kelnyje. O čia tik pirmoji kibirkšties pražanga šiame kelnyje. Pirmoji taip pat ir Laura Kiškaitės pražanga. Na, ir dėl pražangų nuomonių yra visokiausių, tačiau čia tikrai nieko blogo, nematyčiau kibirkšties žaidime, nes jeigu Kauno Aistės terrorizuotų varžovės sėkmingais veiksmais polime ir mestų daug taškų, tai pirmoji pražanga tikrai būtų galima sakyti, kad per vėlai. Tačiau kai dabar 5 minutės negali taškų pelnyti kaunietės, tai kam prasižengti? Viskas yra tvarko, jeigu gynyba funkcionuoja ir pusė kelnio varžovės išlaikytos visiškai sausos ir per tą laiką nuo minus 8, dabar jau plus 10, taigi 18 taškų beatsako pelnė Vilniaus kibirkštis, čia Petronytė. Lyg ir buvo išsprūdęs kamuolys, Petronytė savo gražiai pasitaisė ir pelno dar 2 taškus.
Čia jau 12 taškų persvara, taigi Deimantė Žukaitė su kompanija jau reiktų pelnyti taškus ir Gintarė Paulauskaitė. Pavyko ir jai pasižymėti, dabar Justina Mitnaitė. Lauras Iškaitės reidas buvo netaiklus. Na, aukštelį vėl matysime Gintarę Mažionytę, kuri pakeitė Gerdą Rulušaitytę ir jau tik minutę 49 sekundės iki antro kelinuko pabaigos. Prieš tai yra bus dabar Justina Miknaitė. O tai niekada nereiškia lengvo gyvenimo puolančiai krepšininkiai. Tiesa, dabar būtent Justina Miknaitė pažydžia taisyklės. Ir tai yra ketvirtoji. Justinas Miknaitės pražanga. Taigi panašu, kad trumpos rungtynės šiandien bus Justinai Miknaitė ir tikrai ne dėl to, kad treneris šią krepšininkę nepasitikėtų, tiesiog jį pati, galima sakyti, eliminavo savo iš rungtynių, susirinkdama ketvirtą pražangą dar joms neįpusėjus. Čia Paulauskaitės dar vienas bandymas. Pataikyti nepavyksta ir jau tik minutį ir 20 sekundžių Petronytė. Na, taip, kai tu esi Gintarė Petronytė, gau kamuolį po krepšių ir tai dažniausiai virsta taškais. To įrodymas buvo ir šie atakai, jau 16 taškų yra pelniusi Gintarė Petronytė, 43-32. Petrėnaitė, 2 taškai su pražanga, taigi vienas gražesnių epizodų šiame kelnie, na, nebuvo jų daug kauniečių gretose, ypač nuo trečiosios kelnio minutės. Ir Martina Petrenta dar mes būdos metimo. Penktasis Martinės Petrenta taškas, taigi dar minutę laiko kaunietėms. Ir proga galbūt sumažinti atsilikimą, dabar būtent kaunietės spaudžia savo varžovės. Ir čia pavyksta išlaikyti kamuolį kibirkščiai. Gerda Rulušaitytė buvo visiškai laisva po krepšių, tas nebuvo pastebėta ir čia netaiklus Gabrielės Šulskės metimas. 42 sekundės lieka žaisti iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos, na, tie 8 taškai nėra kažkoks kosminis varžovo pranašumas, kurio negalėtų panaikinti, tiesa, galbūt kauniečių trenerius galėtų neraminti tai, kad Taira Mari bus jau kuris laikas labai netaikliai meta tritaškius ir atrodo gal šiek tiek ir nuovargį jaučia, nes metimai per trumpi. Bet Martina Petrėnaitė pelno penktai taškai iš eilės ir vėl kovinis atstumas, tik 6 taškai beskiria komandos, o tai reiškia, kad galimai turėsime įdomią antrąją rungtynių pusę. Lieka jau tik 7 sekundės iki kelinuko pabaigos, pataiko Gabrielė Šulskė ir ir atrodo dar atiduodamas kamuolys vilnietėms. Tačiau laiko labai neprūdai, tik tai 20 sekundės. Ir nebespėjo išmesti kamuolio Justina Kraujūnaitė. Taigi viskas, baigėsi pirmieji du kelinukai, rezultatu 46-37. Pirmauja Vilniaus kibirkštis ir dabar 15 minučių didžiai pertraukai, po kurios būtent mes ir grįšime į šias rungtynes ir pažiūrėsime, ar pavyks kaunietėms dar grįžti rungtynes, o galbūt vilnietės nurūks nepastebimai.
Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Bet Safe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atgauk jėgas. Biovela – generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. EMSI – lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 – Vilnius – Kaunas – Klaipėda. Dvi greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Bet Safe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes.
Sveiki sugrįžę į Adma moterų lygos rungtynes tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kauno Aisčio LSMU komandų. Čia po dviejų kelinukų rezultatų 46-37 kol kas pirmauja Vilnietės. Ir jeigu taip reiktų dalinti rungtynes į dvi dalis, tai jas padalinčiau pirmas 13 minučių, po kurių rezultatų 29-21 pirmavo Kaunietės. Ir iki tol nieko blogo jiems nežadėjo rungtynės, tačiau vėliau 18 taškų beatsako pelniusios Vilnietės perėmė iniciatyvą ir dabar po dviejų kelinukų būtent jos yra pirmaujanti komanda ir komanda, kuri demonstruoja bent jau pastaruoju metu geresnį žaidimą. Na ir dviračių išradinėti joms tikrai nereikia. Rezultatyviausia žaidėja yra Gintarė Petronytė, priešais kurią neturi. Nei fiziškai, nei patirties prasme, ką prieš pastatyti ir Manto Grigo auklėtinės. Ir tai puikiai atsispindi ir pačiame Gintarė žaidime. Visi penki mesti dvitaškį pasiekė tikslą, taip pat pasiekė tikslą 6 baudos iš 7 mestų. Atkovojo dar Gintarė ir 6 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Ir kol kas yra labiausiai dominuojanti krepšininkė savo komandoje. Ir tas atotrukis tarp Gintarės Petronytės rezultatyvumo ir visų kitų krepšininkų yra 11 taškų nuo antrųjų žaidėjų, tai yra Gerda Luštytė ir Eglė Zabotkaitė pelnė po 5 taškus. Kaunietės į priekį vedė Tairama Ribas, pelniusi 11 taškų, susimetusi 3 tritaškus, tiesa visi tritaškiai jos buvo pataikyti per tą sėkmingą atkarpą pirmajame kilnuke, čia Justina Ficarovaitė šauna pro šalį, na, tačiau dar turėjo ir talkininkių. Taira Bas, tai 7 taškus pelnė Martina Petrėnaitė, 6 Gintarė Pauluskaitė, tiesa Gintarė Pauluskaitė pelnyti tos 6 taškus 2 tritaškiais prireikė 8 bandymų. Na ir jeigu pavyks pagerinti taiklumą, pažiūrėsime. Gal ir grįžt dar Kaunietės į rungtynes. Vilnietės laimi lentą 25 atkovoti kamuolį prieš 16. Taip pat geriau atlieka rezultatyvius perdavimus, 13 prieš 6, klysta rečiau, tiesa, čia skirtumas labai nominalus, 10 klaidų prieš 11 varžovių, Kaunietės perėmė 8 kamuolius, kai tuo tarpu Vilnietės tik 4. Na ir jeigu kalbant apie procentus, panašiai meta iš tolimos distancijos tiek Vilniaus, tiek Kauno ekipos, tiesa, Kaunietės tą daro dažniau, 20 mestų metimų 6 taiklus, tai yra 30% taiklumas, kai tuo tarpu Vilnietės metė 9 metimus, pataikė 3, 33% taiklumas. Išsiskiria Vilniečių baudų pataikymas, 14 mestų metimų ir 13 pataikytų, 92% taiklumas. Dvitaškius meta geriau Kaunietės, 53% taiklumų prieš 46 Vilniečių. Na ir čia kol kas per pirmą minutę nei vienai, nei kitai komandai nepavyko pasižymėti taškais. Dabar Petronytės rankose kamuolys, dvigubinama gynyba prieš ją, visiškai laisva Gintarė Mažionytė ir taiklus jos tolimas metimas. Taigi Gintarė pateisino tą vardą, dėl ko ji ir buvo pirkta prieš šį sezoną. Kaip aukštaugė žaidėja galinti išplėsti aikštelį ir pataikyti tolimus metimus. Ir jos tolimų metimų labai reiks šį sezoną Vilnietėms. Čia dar vienas taros bus netiklus metimas ir Gintarė Petronytė dalyvauja greitoje atakoje. Ten nedaplėtkutė, nevilties atodusis, išfiksuota pražangoje. Ir, na, galima tą neviltį suprasti, kadangi tai jau yra ketvirtoji nedos plėtkutės pražanga. Turi tokią pat kompanionį ir Kibirkšties komandą Nedą Plėtkutę, kalbu apie Justiną Miknaitę, kuri taip pat turi 4 asmenės pražangas, tačiau Kibirkšties gretose nėra jokios kitos krepšininkas, kuri daugiau turėtų 3 pražangas. Čia žaidimas koja. Tai tuo tarpu Kauno Aisčio LSMU gretose tokių tikrai yra. Tiek Amalija Pašajavaitė, tiek Agnesa Garčinskaitė yra pražengusios po 3 kartus, be mano minėtos Nedos Plėtkutės su 4 pražangomis. Kitos krepšininkės pražangų turi mažiau. Na, bet čia kiekviena žaidėja yra svarbi. Minėjau, kad nedalyvauja rungtynėse nei Audronės Danevičiūtė, nei Urtė Čižauskaitė. Ir Rimantas Grigas minėjo, kad kitą savaitę po papildomų tyrimų bus aiški situacija dėl šių abiejų krepšininkių ir koks bus tolimesnis gydymas, ar prireiks operacijos, ar tiesiog užteks pasigydyti ambulatoriškai. Na, čia dar vienas perimtas kamuolys, tačiau Gintarė Pauluskaitė nutraukė. Ten Gintarės Petronytės bandymus pelnyti dar taškų.
Ir čia tęsiasi Vilniečio ataka. Kol kas kaunietėms nepavyko šiame kelnika pasižymėti. Čia Laura Iškaitė ir toliau demonstruoja gerą žaidimą. Lauras Iškaitės tai jau yra septintasis taškas. Na, gal taškais šios rungtynės jai nėra pačios sėkmingiausios, tačiau tikrai visi puikiai žinome, kokia galinga jėga yra Laura Iškaitė ir jo šią sezono statistika taip pat kalba už save. Beveik 18 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdavimai, 3 perimti kamuoliai ir 23 naudingumo balai. Na, prieš šį sezoną Laura Iškaitė minėjo, kad jos noras atvykstant į Vilniaus Kibirkštį susigražinti tą pasitikėjimą savimi ir turėti didesnį vaidmenį, tai akivaizdu, kad tą didesnį vaidmenį tikrai turi ir tas didesnis vaidmuo, bet tas sugrįžęs pasitikėjimas savimi labai gerai atsispindėjo ir ypač rungtynėse prieš Ukrainą, kuomet puolimo lyderė buvo Laura Iškaitė. Na, būtent dabar jį ir sėdas ant atsarginių žaidėjų solelio, prasižengusi puolime. Vėl matysime Eglę Zabotkaitę ir taip nejučia jau 17 taškų pranašumą turi Vilnietės. Petrėnai tą gali pataikyti tolimą metimą, tą ir padaro Martyną. Taigi, gaivaus oro gurkšnis dabar kaunietėms. Čia dar ir perimti kamuolį bando Kauno Estis LSM, pavyksta tą padaryti. Laisvesnė buvo po krepšių Petrėnaitė, tačiau čia nusimetimo Samalijai Pašavaitį ir 5 taškai. Ir iš 17 taškų deficito jau belieka tik tai 12. 17 taškų pranašumas buvo didžiausias, kuri turėjo Vilnietės šiose rungtynėse, tiesa labai greitai. Iš to pranašumo nebeliko jau tiek daug. Čia Petronytė ir toliau meistriškumo pamokos bendravardį Pulauskaitėj. 18 taškų jau turi Gintarė Petronytė. Petrėnaitė. Dar vienas Martynės Petrėnaitės tolimas metimas, taigi kokia sėkmingas rungtynė šiandien žaidžia Martynė Petrėnaitė. Jau 13 jos taškų įtampa rezultatyviausia savo komandos žaidėja ir svarbiausia yra tai, kad tuos taškus Martyna pradėjo rinkti, kai komandai nesisekė, tai yra nuo antro kelnio antrosios pusės. Uždarė antrąjį kelinuką 5 taškais, dabar pridėjo dar 6 dviem tritaškiais ir čia prasižengė Gabrielio Šulskė, taigi dar viena proga kaunietėms, na, nors ir yra žingsnių ar dviem žingsniais priekyje šiose rungtynėse Kibirkštis, tačiau Aistės tikrai nepasiduoda ir panašu, kad nors ir komanda jauna, tačiau tai bus komanda, su kuria reikės skaitytis visoms komandoms tiek Adma moterų lygoje Lietuvoje, tiek ir Baltijos čempionate. Nu, čia Rimantas Grigas užsidirba techninę pražangą. Ir Gintarė Petronytė. Dar viena proga pigiems taškams. Aštuntasis baudos metimas, kurį mes Gintarė Petronytė. Ir septintasis taiklus. Taigi, 19 taškų. Na ir lyderių fronte nieko naujo. 19 taškų Gintarė Petronytė, 7 taškai Laura Iškaitė. Na, visos kitos krepšininkės daugiau 5 taškų nepelnė Kibirkšties gretose. Taigi, galbūt kitų tokiem galėtų kiek neraminti ta komandos priklausomybė nuo dviejų puolimo lyderių. Nes, na, nesinori būti blogų pranašų, tačiau jeigu koks susižydimas arba dėl kokių priežasčių negalėtų rungtyniauti arba Petronytė arba Iškaitė, tai labai keistų Kibirkšties komandos veidą ir tom žaidėjams, kurios jau atprato vesti komandai priekį arba tokio pripratimo niekada ir neturėjo, atsirastų papildomų iššūkių. O kaip tai atrodo, puikiausiai matėme
trečiadienio rungtynėse su Liepojos komanda, na, su visa pagarba jai. Tačiau tikrai Vilniaus Kibirkštis net ir su antros sudėties komanda, netgi ir dar be kelių lyderių, turėtų tokias komandas įveikti. Na, čia Tarabas krenta ant parketo, tačiau ne be Eglės Zabotkaitės prisidėjimo ir Taira mes baudos metimus. Kol kas tokių šios rungtynėse jį nemetė. Bet šį baudos meto gana sėkmingai. Šiame sezone metė 29 baudos metimus, pataikė 22, 76% taiklumas. Na, čia jau tik viena taikli bauda. Taigi kol kas iki įprastų vidurkių Tairai dar trūksta. 12 taškų, kai vidurkis yra beveik 24. Na, kol kas pavyko per pusę nukirpti Tairos rezultatyvumą, tačiau, na, žinant, kokio ampla krepšininkai yra Taira, tai gali paleisti 3-3 taškius trijose atakose į veidą ir susirinkti. Čia Karolina Kazačiūnaitė po ilgesnio laiko vėl primena apie save šeštasis Karolinos taškas. Na, natūralu, kad atvykus Laurui Iškaitei pasikeitė ir Karolinos Kazačiūnaitės tiek vaidmuo, tiek svarba komandoje. Jei praėjusią sezono pradžioje jie apskritai buvo komandos lyderė, tai sezonai baigiantis tas vaidmuo šiek tiek sumenko iki vienos iš trijų ar keturių pagrindinių žaidėjų, tai šiame sezone jau yra kitos lyderės. Ir kol kas Karolinai gana sudėtingai pavyksta atrasti savo vaidmenį ir susirinkti savo skaičius šiame sezone. Na, bet sezonas dar ilgas ir tie lyderiai tikrai gali keistis ir vienas krepšininkės gerai rungtyniavo sezono pradžioje, kitos viduryje, nu, kai sprendžiasi rungtynių likimas ir titulai, gali sužibti kitos žvaigždės. Tą sakau ir iš praėjusio sezono patirties, kuomet teko komentuoti tiek Baltijos krepšinio finalinius ketvertus, tiek ir A ir B divizionų finalinės kovas, tai ten tikrai ne visose rungtynėse tos krepšininkės, kurios buvo nominalios lyderės ir geriausios taškų rinkėjos savo komandose, atėjus lemiam momentui sužibėdavo ryškiausiomis spalvomis. Nu, čia lieka jau 4 minutės iki trečio kelinuko pabaigos, kol kas nepavyko šiame kelinuke pristabdyti vilniečių Kauno Aistėms LSMU. Jos jau turi 15 taškų deficitą. Dar vienas Petrėnaitės bandymas. Pataikė 2-3 taškius šiame kelinuke, taigi turėjo tikrai pilną moralinę teisę mesti dabar. Kazačiūnaitė. Prasiveržimas. Ojojojojoj, kas čia per perdavimas. Ir pažįsta vidurėlinės taisyklė, taigi po dar vienos vilniečių klaidos kamuolys atiteks Kauno Šilosamų ekipai. Gražins kamuolį aikštelę komandos kapitonė Dimantė Žukaitė. Ir grįžta aikštelė dar dvi krepšininkės, Justina Kraujinytė ir Livija Sakevičiūtė. Praėjusių metų kapitonė, na, kuri taip pat paaikštėje viešpataujant Gintarį Petronytį taip pat kol kas nedemonstruoja praėjusio sezono skaičių. Taigi palinkėjimas ir Livijai dar priminti apie save šiame sezone. Nu, Gintarė Pulauskaitė vėl primena apie save iš tolimesnės distancijos. Tiesa, šį kart metimas buvo vertas 2 taškų, o ne 3, kaip iki šiol buvome įpratę matyti metant tolimus metimus Gintarę. Perimtas kamuolys ir dvi sėkmingos atakos, viena puolime, viena gynyboje, ir Aistės LSMU išprovokuoja dar ir pražangą. Taigi ta ribas, dar viena galimybė pagerinti savo taiklumą nuo baudos metimo linijos. Prieš tai vieną baudą iš 2 pataikė ji. Nu, aikštelėje vėl matysime Gedvilę Savostaitę.
Na, kamuolys pašokinė lanko, tačiau galiausiai vis dėlto įkrinta į krepšį. Ir antroji būda netikli, taigi kol kas tik 50% tiklumų. Būdas šiandien meto tai yra bus ir tokiose rungtynėse, kai na, negalima dovanoti varžovams jokių dovanėlių, netaiklios būdos yra viena iš tų dovanų, kurias kol kas suteikia Kaunaistės LSMU, ten Kraujūnaitė. Na, tokius prasiveržimus įmėgsta, čia tik pritrūko gal kiek tikslumą galutinio atakos fazėje. Ir mintas pertraukėlė, dabar kurios prašo Gitutas Kievinas. Baigas mintas pertraukėlė, 2 minutės ir 34 sekundės iki trečio kelnuko pabaigos lieka čia Adma moterų lygos rungtynėse tarp Vilniaus Kibirkšties ir Kūno iš LSMU. Na ir panašu, kad tie Rimanto Grigo nuogastavimai prieš šias rungtynės, kad komanda nesanti žaidybinėme ritme tikrai buvo visiškai be pagrindo, tikrai galiu pagirti Kūno iš LSMU merginas, jos tikrai kaunasi. Nors ir matome akivaizdus sudėčių skirtumai, tačiau tas noras, tas kovingumas, na ir kartais, kad ir ta nepatirtis, tačiau bet kuriu atveju galima matyti, kad potencialo ši komanda turi ir bus rimta varžovė ne vienai komandai tiek Lietuvos, tiek ir Baltijos čempionate, čia Paulauskaitė. Gražus, dar vienas jos metimas ir Gintarė Paulauskaitė tampa trečiąja dviženklininkė savo komandoje. Prisijungia prie Tairos Maribas ir Martinos Petrėnaitės, kurios yra pelnę po 13 taškų, taigi lyderių trijulė. Ir jau tik 10 taškų belieka iš Kibirkšties komandos pranašumo. Čia Sakevičiūtė priima kamuolį po krepšiu ir ten Petrėnaitė kelia virš ranką, na... Nieko nuostabaus. Ką jau ką, Livija Sakevičiūtė centruoti tikrai moka gerai. Tai darydavo tiek ir Kibirkšties komandoje, tiek ir 3 prieš 3 rinktinėse vasarą. Taigi, nieko keisto, kad savais pranašumais Livija pasinaudoja. Nu, ten Martinė Petrėnai, tad kovojasi kamuolį, atsidūrė už galinės linijos ir dabar jau su kamuoliu Justina Kraujūnaitė. 2-4, numer 2 kova, bas prieš Kraujūnaitę. Na, tiesa greit, kamuolio Kraujūnaitė atsikrato. Lieka jau tik tai minutė iki trečio kelnuko pabaigos. Kazačiūnaitė, va tokį žaidimą esam įpratę iš jos matyti. Priimamas kamuolys būdos aikštelės prieigose, keli klaidinami judesiai ir taškai iš pokrepšio. Aštuntasis Kazačiūnaitės taškas. 67-53. Bas. Dar vienas jos įsiveržimas ir prieš 3 žaidėjas pavyksta pelnyti taškus. O kaip neturėtų patikti toks jos jautulys Gitutui Kievinui, tačiau tai yra pelno jau 15 savo tašką. Čia vos ne vos nepažeidžia 8 sekundžių taisyklės. Na ir Gerda ir Luštytė, nors ir kiek sudvejoja, tačiau realizuoja metimą iš
vidutinio nuotolio, 7 Gerdos Rulštytės taškas ir 14 taškų pranašumą turi. Kibirkštis paskutinė. Ataka šiame kelnyje, jau lieka tik tai 5 sekundės. Petrėnaitė. Nusimeta kamuolį Pauluskaitį, paskutinę sekundę Pauluskaitė uždaro šį kelnį 2 taškais, taigi po 30 grįno žaidimo laiko minučių 69-57 pirmauja Vilnietis ir mums dar lieka vienas kelinys ir vienintelis klausimas, kas laimės šias rungtynes, iki to ir išsiskirkime. Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Bet safe. Pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Atgauk jėgas. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Adma – jūsų komfortai namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Ar jums pažįstamas tas jausmas, kai širdis ima plakti greičiau, o kelias įsielektrina emocijomis? Seres – oficialus Lietuvos krepšinio rinktinės partneris. EMSI – lietuviškų degalinių tinklas. Kelyje A1 – Vilnius Kaunas Klaipėda – 2 greito įkrovimo elektromobilių stotelės. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Baigėsi per traukėlę tarp kelinių, taigi netrukus prasidės ketvirtasis kelinys rungtynėse tarp Kibirkšties ir Kauno šio LSMU. Eglė Zabotkaitė gražins kamuolį į žaidimą. Ir aikštelį vėl matysime amerikietę Rachel Theriot. Žaidėja, kuri kol kas pelnė 2 taškus. Na, reikia žaidybinio laiko ir jai, kuo geriau funkcionuos ši žaidėja. Kalbant apie Europos taurės turnyrą, tuo daugiau pagalbos gali tikėti sulaukti Kibirkštis. Tiesa, na, čia funkcionavimas nebuvo pats geriausias, atiduotas kamuolys varžoviai. Ir pataiko dar negano to, ta erama ribas ir 18-asis taškas. Na, ir jeigu buvo išreiškęs abejonė, kad trečiame kelnyje turi tik pusę savo vidurkio, 12 taškų tuomet buvo surinkusi Taira. Tai štai dabar jau 18 ir tie 6 taškai, kurių trūksta iki vidurkio pasiekimo, jau tikrai nebeatrodo toks nepasiekimas miražas, žinant, kaip sparčiai gali rinkti taškus. Tai yra. Kazučiūnė, ta gražins kamuolį žaidimą. Sakevičiūtė tai priima. Eglė Zabotkaitė, šansas jai. Netaiklus Eglė Zabotkaitės metimas. Čia aš sėdžiu pakankamai aukštai ir gana gerai matosi metimo trajektorija, kai krepšininkės išmeta kamuolį, tai jau iš karto matėsi, kad metimas bus netaiklus. O čia dar negana to ir Livija Sakevičiūtė pažeidžia taisyklės. Taigi, nors ir Vilnietės laimėjo trečią kelinuką rezultatų 23-20, nors ir jos visą laiką buvo priekyje ir dažniausiai tik didino savo komandos persvarą, tačiau vis dėlto Aistės vis dar yra rungtynėse ir tikrai smagu matyti šių komandų dvikovą ir tai rodo, kad na, kad ir kas žaistų Kibirkštyje, kad ir kas žaistų Aistėse, šių komandų rungtynės visada bus įdomios. O čia Livija Sakevičiūtė. Antroji asmeninė pražanga ir ne tik, kad apskritai, tačiau ir per minutę ir 12 sekundžių. Ten dar šnekasi su Indre Balinyte Gecevičiane, Livija Sakevičiūtė, kokie čia veiksmai atnešė šitą pražangą. Nu, per tos pašnekėsius dar ir žaidėjas spėjo pasikeisti. Vietoj Dimantės Žukaitės vėl matysime Nedą Plėtkutę, nu, čia Gintarė Pauluskaitė. O, dar ir Gitautas Kievinas gauno techninę pražangą. Taigi, vilniečių nemalonumai čia gali nesibaigti taip greitai.
Gintarė Paulauskaitė. Ir dar vieną techninę pražangą gauna Gintautas Kievinas. Ir piktas palieka aikštelę Gintautas Kievinas. Na, nežinau, kiek čia reikalingos buvo emocijos, tačiau baudos metimų virtinė dabar. Dar du baudos metimai, taigi Gintarė Paulauskaitė. Kol kas jos viešnagė prie baudos metimų linijos yra labai sėkminga. Vieną po kito leidžia tiklius baudos metimus Gintarė Paulauskaitė ir štai dabar tik tai prameta. Ir nedaug ten trūko, kad dar Martina Petrėnaitė perimtų kamuolio kontrolę. Tiesa, dabar jau kamuolys kibirkšties gretose, tačiau kaip sumenko skirtumas. Buvo laikas, kai Vilnietės turėjo 17 taškų pranašumo, dabar jau tik tai 5. Zabotkaitė. Ir 3 sekundės. Taigi, atrodo, kad kibirkšties problemos nesibaigė. Na, net sunku pasakyti, kas čia nutiko ir kuriuo momentu buvo padarytas tos lūžis, tačiau dvi techninės pražangos, prieš tai pražanga prieš Gintarę Paulauskaitę, dabar klaida ir viskas gali baigtis tuo, kad jeigu pavyks pataikyti dabar kaunietėms, tai jos beatsiliks tik per vieną metimą. Na, nuo to tik tai dar įdomiu mums. Petrėnaitė kiek sudvejojo, čia dabar nedaug trūko, kad ir sužingsniuotų. Tiesa, paskutinė akimirka sustoja Martinė Petrėnaitė, plėtkutės nesėkmingas metimas iš pokrepšio. Ir kibirkštis apsigina. Petronytės, du taškai ir ten jokių atsakymų neturi. Gidvilė Savostaitė, na, objektyviai jų ir negali turėti. Čia tikrai nieks ant Gedvilės nesupyks, jeigu vienas prieš vieną ją įveikė Lietuvos rinktinės lyderė. Tiesa, Gedvilė dabar bandė ieškoti savų pranašumų, metė tolimą metimą, jo nepataikė ir dabar proga Vilnietėms dar kiek labiau atsiplėšti. Čia išmuša, na, nutraukė per dimolinį tiesiog nedaplėtkutę, bet ataka tęsiasi, Laura iškaitė, netaiklusias metimas. Nu, ten prieš Petronytę ir toliau. Jokių priešnodžių, jokių vaistų ir jokių net ir skiepų negali būti, nes tiesiog Gintarė Petronytė yra unikumas, bent jau čia. Lietuvos, na, ir Baltijos moterų krepšinio lygoje, tačiau ji sėkmingai žaidžia ir Europos taurės rungtynės ir būtent jos lyderystė yra viena iš priežasčių, kodėl. Kibirkščiai pavyko iškovoti dvi pergalės per ketveras rungtynes, o čia Rachel Ferriot ir dabar jau Rimantui Grigui ko gero reiktų. Pasitarimo, ten labai įsiutęs kauniečių treneris, rodo, kad reikėjo prasižengti prieš metimą. Pražangos nėra ir iš tos problemos, kuomet buvo likę tik 5 taškai, štai dabar dar visai neseniai buvo 12, Gintarė Paulauskaitė vėl sugražina. Mūsų į vienženklę zoną, Rachel Ferriot, įmestas kamuolys Petronytei, čia Laura iškaitė ir kamuolys išsisuka. Ten dar žiūrėjo, klausimai ir bitrus iškaitė, tai yra bas. Netaiklusias metimas, na, kad ir kažkokia intriga laikosi, tačiau nepavyksta padėti dar vieno to žingsnį į priekį, kad jau visiškai arti prie savęs laikytų Vilnietės. Čia vadovėlinis 2-2. Visiškai laisvą plotą įbėgo būdos aikštelę Gintarė Petronytė. Na ir jau atrodo, kad Rimantui Grigui per akis to, ką matė per pastarąsias kelias atakas ir mintas pertraukėlė čia. Adma – jūsų komfortui namuose. Vonios kambario, šildymo ir vėdinimo įranga Adma LT. Bet safe. Pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo?
Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Penkios minutės ir 44 sekundės iki ketvirto kelinuko pabaigos. Na ir negaliu nepadiktuoti įspūdingos Gintarės Petronytės statistikos eilutės 20 minučių. Šiandien į rungtynę aikštelėje ir jų pakako susimesti 28 taškus, pataikyti visus 10 mestų dvitaškių, 8 baudas iš 9, atkovoti 8 kamuolius ir atlikti 3 rezultatyvius perdavimus. Taigi, Gintarė Petronytė. Ir toliau jos darbo vietoje nieko naujo, kai ji yra aikštelėje, kibirkštis gauna tai, ko gali tikėtis. Nuo čia 3 sekundžių taisyklė pažydžia Gintarė Pauliauskaitė ir kamuolys grįš vilnietėms į rankas. Ir kaip toli visos kitos krepšininkės pagal rezultatyvumą nuo Gintarės Petronytės yra. Šiose rungtynėse antra rezultatyviausia yra Karolina Kazučiūnaitė su 8 taškais, o čia ir toliau. Gintarės Petronytės siautulys, 30 taškas, 30 taškų iš 80. Oho. Na, biekas abejonės, netarai bas reiktų gintis prieš Gintarę Petronytę, tačiau čia jau Kaunaiščių LSMU komandos bėdos. Petronytė pataiko ir dar vieną baudą, 9 iš 10. Ir spaudimėlis dabar šioks toks pasitiko kaunietės. Tiesa, į polimą aikštelę pavyko persivaryti kamuolį. Petrėnaitė išsimetė sąlyginai gerą metimą. Pataikyti nepavyko. Ir Rachel Ferret vėl su kamuoliu. Petronytė aukštai pakilusi dabar, prieš įsie Gedvilė Savostaitė. Net centimetro laisvo neduoda Petronytė Gedvilė Savostaitė. Nuo čia Neda Pletkutė baigė savo rungtynės. Taip, penktoje Nedas Pletkutės pražanga ir iškrito. Pirmoji krepšininkė iš rungtynių, na, pasirodo aikštelė kibirkšties gretose. Jos kolegė pagal pražangas, 4 pražangas surinkus, Justina Miknaitė. Na, ne tas rungtynės, kurias norėtų prisiminti šiandien Justina Miknaitė žaidžia. Vos 2 taškai, 4 pražangas, čia Petronytė dar iš tolimesnės distancijos bandė atakuoti. Ir tai yra pirmasis jos netiklus metimas į žaidimo šiandien. Iki tol buvo pataikiusi visus 11 dvitaškių. Netiesa ir pirmesnis toks tolimesnės distancijos metimas. Čia Petronytė prieš tai yra bus, taigi nedaug variantų. O, Laura Iškaitė, kaip sustabdo Gintarė Pauliauskaitė. Paprastai Gintarė Pauliauskaitė yra įpratusi būti ta, kuri uždengia varžovių metimus ir kuria gražius epizodus savo blokais. Šį kartą teko paragauti savo pačios vaistų Gintarė Pauliauskaitė. Na ir rungtynių laikas nenumaldomai artėja prie to, kad Vilnietės švęs pergalę šiose rungtynėse. Pauliauskaitė meta dar vieną tolimą metimą. O čia greita ataka Gerda Rulušaitytė. Dar 2 taškai, 9 Gerdos Rulušaitytės taškas. Ir 16 taškų pranašumo turi Vilnietės. Kaip ir minėjau, daugiausiai šiandien kibirkštis pirmavo 17 taškų pranašumų. Tai buvo 3 kelinuko viduryje. Dimantė Žukaitė vėl pasirūpina, kad Vilnietės nepasiektų to pranašumo. O čia pražanga. Gedvilė Savostaitė. Gedvilė Savostaitė prasižengė antrąjį kartą. Nuo vietoj Gardos Rulušaitytės vėl matysime Liviją Sakevičiūtę. 6 taškų šiandien pelnė Liviją. Ir čia Laura Iškaitė. Jau gavo panašią situaciją polime pražangą trečiame kelinuke. Ji dabar nusprendė neaštrinti
prasiveržimo laurą ir nesėkminga kibirkšties ataka, nu, aikštelė Kauniečių gretose grįžta. Justina Ficerovaitė šiandien taip pat ne jos rungtynės, kol kas be taškų yra Justina Ficerovaitė. Viena iš nedaugelio krepšininkių Kauniečių gretose, kurios žaidė ir nepelnė taškų. Taip pat dar tokia yra ir Agnesė Garčinskaitė. Nu, Evelina Razgutė apskritai nepasirodė šiose rungtynėse. Čia Martina Petrėnaitė. 15-asis Martinos taškas. Na, Evelina Razgutė labai sėkmingai rungtyniauja moterų krepšinio lygos B divizione. Ten pateko ir simbolinį penketuką praėjusio mėnesio, tačiau Kauno Aišėlo samų gretose kol kas savų šansų gauna nedaug. Na ir pažiūrėsime, gal šiame sezone dar blykstels Savilina Razgutė, o čia Petrėnai, tai ir toliau sėkmingai poliume žaidžia ji. Dvi iš eilės Petrėnaitės atakos ir jau 17 taškų Petrėnaitės sąskaitoje. Taigi ir toliau lyderių trijo tempia Kaunietės į priekį. Labai tolygiai pasiskirsto jų rezultatyvumas. 19 taškų pelnė Paulauskaitė, 18 Taira Maribus ir 17 Petrėnaitės sąskaitoje. Nu, čia nors ir Paulauskaitė blokavo pirmąjį bandymą, ar ten perdimas, ar metimas, aš jau net nežinau. Tačiau, kai kamuolys atsiduria Petronytės rankose po krepšiu, tai, na, bent jau šiandien visi tokie metimai buvo užbaigti arba taškais, arba ir taškais, ar ir pražanga. Kodėl tai sakau, nes Gintarė Petronytė šiandien vienintelį metimą prametė iš tolimo vidutinio nuotolio, visus kitus metimus šiandien jį pataikė, čia Justina Miknaitė, na, ir toliau, Justinas Miknaitės rungtynės įlipa į medį. Ir Miknaitė dar yra ir keičiama. Taigi, minutė 12. Jau tikrai galiu sakyti iki šių rungtynių pabaigos. Čia dar taiklus Gintarės Mažnytės metimas. Taigi, 16 taškų pranašumas. Bet kuriuo atveju Kaunietės tikrai galima pagirti už tai, ką šiandien jos pademonstravo. Štai ir toliau. Gintarė Paulauskaitė, nors šiame sezone tikrai neturėjo tokių itin gerų rungtynių, kaip kad tarkim šiandien, tačiau iš 4,5 taško rezultatyvumo vidurkio, kokį jį turėjo per 6 užvestas rungtynės, šiandien jis susirinko 21 tašką ir vėl panašu, kad vėl primins tą Gintarę Paulauskaitę, kurią mes buvome įpratę matyti tiek už praėjusį sezoną Klaipėdos Neptūno gretose, tiek ir praėjusį sezoną Kauno Aišėlo samų komandoje. Nu, čia grįžta aikštelė Justina Miknaitė, ko gero ir pabaigs rungtynės, jeigu negaus 5 asmeninės pražangos. Iki rungtynių pabaigos jau lieka tik tai pusę minutės. 14 taškų skiria ekipas. Ir intrigų čia jau nebelieka, 100 taško tikrai Vilnietės nebepelnys. Nutraukė dabar Gintarės Paulauskaitės perdavimą Kazučiūnaitė ir Zabotkaitė, o čia Justina Miknaitė. Ketvirtasis jos taškas. Galimai ir paskutiniai kibirkšties taškai. Nes jau lieka tik tai 7 sekundės. Čia vis dėlto klysta Dimantė Žukaitė. Nuo jos pačios kamuolys palieka aikštelę, ar dar rengs paskutinę ataką Vilnietės. 4 sekundės ir 70-osios jau lieka joms. Ne, vis dėlto Justina Miknaitė ramiai pabumsiu kamuolį savo aikštelės pusėje. Ir viskas, taigi baigėsi šios rungtynės, kurias rezultatų 91-75 laimėjo aikštelės šeimininkės kibirkšties krepšininkės ir jų gretose
sėkmingiausiai žaidė 35 taškus pelniusi Gintarė Petronytė. Taip pat jai gerai talkino Gerda Rulūštytė su 9 taškais, 8 taškus pelnė tiek Karolina Kozačiūnaitė, tiek Livija Sakevičiūtė. Nuo kaunietės į priekį vedė mano minėtasis trio, 21 tašką pelniusi Paulauskaitė, 18 pelniusi Taira Maribas ir 17 taškų buvo Martynas Petrėnaitės sąskaitė. Nuo šios rungtynės jums komentavęs Aivaras Ivaškevičius, atsisveikinu iki kitų moterų krepšinio lygos rungtynių. Žiūrėkite ir toliau moterų krepšinio transliacijas, nes čia žaidžia moteris, kuriomis mes didžiuojamės. Iki pasimatymo.